Sveikinimai, gėlės, dovanos, dainos, šokiai, vaišės, firminis troškinys, pašventinimas ir netgi baikeriai. Tokia buvo šventė Biliūnų kaime. Čia oficialiai atidarytas pirmasis Panevėžio rajone dienos užimtumo centras proto negalio žmonėms Vilties sodas. Jo įkūrėjai Lietuvos sutrikusio intelekto žmonių globos bendrija Viltis ir sutrikusio intelekto žmonių globos bendrija Panevėžio Viltis. Centrui įrengti 140 tūkstančių eurų skiria Panevėžio rajono savivaldybė ir vietos veiklos grupė. Rajono savivaldybės administracijos direktorius sako, kad pagaliau pavyko realizuoti dar 2018 metais atsiradusią pačios bendruomenės iniciatyvą. Atsirado nauja paslauga Panevėžio rajone, neįgaliųjų dienos centras, tokios paslaugos nebuvo teikiama. Taip pat išsaugojom uždarytos mokyklos pastatą, taip pat dalį paslaugų galima būtų sakyti perdavėm nevyriausybinį organizacijai, taip pat, žmonėms susikūrė darbo vietos, socialinis verslas. Bet turbūt svarbiausias dalykas tai yra šeimų bendruomenė, šeimas auginančios tokius vaikus. Iš tikrųjų didelė pagalba, aš manau, ir lavinime, ir pabuvime, ir bendravime, ir galų gale poilsis šiek tiek šeimos nariam. Viltis tai yra mūsų visų tėvų viltis auginantiems su negale vaikus tokius. Mano sūnus Justinas jau 32 metai jam eina, pradėjo eiti šį sodą nuo pavasario, o taip tie 8 metai buvo namuose ir tikrai mums tėvam labai reikėjo to atokvėpio. Ir labai esam patenkinti, kad šita mokykla virto sodu. Centro veiklai pritaikytos buvusios Kurganavos mokyklos patalpos. Jas atnaujinant pakeistas stogas, šildymo sistema, elektros įvadas, langai ir durys, sutvarkytas apšvietimas, sanitarinis mazgas ir įrengtas pandusas. Pirmame aukšte atsirado virtuvė, valgomasis, užimtumo ir poilsio kambariai. Nupirkta kūrybinių priemonių. Vilties sodo direktorė sako, viskam skirtų lėšų nepakako. Kiek žinau, ne. Mes atėjom su savanoriais. Pinigų irgi neturėjom, irgi mums nieks nedavė, bet savanorių dėka, jų draugų draugai mums tikrai labai labai padėjo ir va turim šiandien tai, ką turim, nuostabią šventę, nuostabius draugus. Šventė, o vadovės galvoje jau sukasi nauji planai. Pirmiausia, mes turim stadioną, tai vasaros metu jau tikrai 100% planuojam daryti stovyklas. Tiek mūsų rajono gyventojams, aš manau, kad mesgi ir iš visos Lietuvos susikviesim, kad pas mus čia stovyklautų. Antras aukštas pas mus nesutvarkytas, tai irgi pirmiausia susitvarkysim, planuojam laikiną atokvėpį. Planuojam apgyvendinti, nes žinau, kad trūksta vietų, sakykime, neįgaliem asmenim. Taip kad planu pas mus milijonai, svarbu iš kur gauti pinigų. Įstaigos įsipareigojimai iki metų pabaigos teikti paslaugas 10 žmonių, turėti 6,5 darbuotojo etato. Tačiau vos per kelis veiklos mėnesius šie skaičiai beveik pasiekti. 9 neįgalieji, 5 etatai. Tad Vilties sodas planą turėtų ne tik įvykdyti, bet ir viršyti.